Pakėžiai suveikia iš vartų pusės ir net atsisuoja.
toks jaučiai, kad jis taip palik. Lauk, Laura, pas mane sakysit. Lauk, kol gaus, žiūrėk, kada gaus, aš noriu kiek paskūs. Eik, po truputį, lyderę pamestu. Augustė, Augustė! Я там один.
Господин. Обращите внимание, что это не стоит. Thank you.
gyvenkite, kas kalba, jūs jūs turite. Jūs turite savo, savo, laurą, savo. Lauko lygas kamulis, siauriau biškų laurą. Savo laurą.
Tau reikia kamuolį įsižaisti. Varysi ir viskas. Gamba tą, kur pasidės atšlieka, tai čia visos teimas. Ir jūs, kad
Thank you.
Yes, yes, yes.
Thank you.
čia iš karto į pačios ugnį. Ugnė! Čia, kai čia susižiūrėjau, kaip ir tiek.